yra, Džonas sako, yra toks angliškas žodis fungry. Prasme, lietuviškai turbūt būtų troškalkanas. Ta prasme, ir ištroškęs, ir alkanas. Tai čia aš tikiu, kad jūs esate tokie. Ištroškė ir alkani. Amen. Tai va, tai iš tikrųjų nuostabu, mes šiandieną turime svečiuose Džoną Feną. Atvykęs jis yra iš Amerikos, iš Oklahomos valstijos. Ir mes jau keliavome po Lietuvą, buvom Latvijoje, buvom va šitų dviejų jaunuolių vestuvėse. Sesutė iš Suomijos, broliukas iš Lietuvos. Susipažino Olandijai namų bažnyčių konferencijoje. Ir šeštadienį Džonas juos sutokė. Vėliau pasivažinėjom per keletą Lietuvos miestų. Tai va ir šiandien ir rytoj esame čia, kad būtų atsakyti iš tikrųjų visi klausimai, kurie yra jūsų širdise. Todėl jeigu turite kažkokių klausimų, drąsiai klauskite. Jeigu yra kažkokių maldos poreikių, sakykite, neužkonservuokite savyje. Tikrai Džonas atvykęs čia yra patarnauti, padėti, atsakyti į tuos klausimus. Savo meilę tavo gėdų, nes tikrai žinau, tu išpirai mane iš pražvės, tu tavo lakų į manį nesuglės. Jėzau, Daugiau tavęs turėti širdyje.
pas mane. Per visas dienas aš garbinsiu tave. Aš myliu, aš noriu dar daugiau tavęs turėti širdyje. Karaliau, išgelbėjęs mane. Per visas dienas aš garbinsiu tave. Aš myliu, aš noriu dar daugiau tavęs turėti širdyje. Karaliau, išgelbėjęs mane. Per visas dienas aš garbinsiu tave. Nėra man brangiau už tavo įvardą. Nieko nėra man brangiau už tavo malonę. Nieko nėra man brangiau už tavo artumą. Nieko nėra man brangiau už tavo kraują. Jėzaus kraujas nuplauna mane. Jėzaus kraujas tai mūsų jėga. Jėzaus kraujas gyvenimo pradžia. Jėzaus kraujas, Jėzaus kraujas, jis nesibaigia niekada. Jėzaus kraujas nuplauna mane. Jėzaus kraujas tai mūsų jėga. Jėzaus kraujas gyvenimo pradžia. Jėzaus kraujas, Jėzaus kraujas, jis nesibaigia niekada. Nieko nėra man brangiau už tavo įvardą. Nieko nėra man brangiau už tavo malonę. Nieko nėra man brangiau už tavo artumą. Nieko nėra man brangiau už tavo kraują. Jėzaus kraujas nuplauna mane. Jėzaus kraujas tai mūsų jėga. Jėzaus kraujas gyvenimo pradžia. Jėzaus kraujas, Jėzaus kraujas, jis nesibaigia niekada. Jėzaus kraujas nuplauna mane ir tave. Jėzaus kraujas tai mūsų jėga. Jėzaus kraujas gyvenimo pradžia. Jėzaus kraujas, jis nesibaigia niekada, niekada, o niekada, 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 o niekada, niekada. Gerai. So why are we here today? Na, ir ko mes čia susirinkom? You know, right? You're the speaker. Turi žinot, tu kalbi. But I don't know what Todas has said. What have you said of me or what we're doing? Bet aš nežinau, ką Todas pasakė jums apie mane ir ką mes čia darom. He didn't say nothing. So you don't know anything about me, yes? Jūs nieko nežinot apie mane. My name is John Fenn, and I live in Oklahoma, which is in the middle of the United States. Mano vardas Jonas Penas, aš gyvenu Oklahoma ir Oklahoma yra JAV vidury. It's about a 10-hour drive from Chicago in the other half of Lithuania. Ten maždaug 10 valandų užtrunka iki Čikagos nuvažiuoti
Western Lithuania. Į kitą, kaip čia pasakyti, Lietuvos dalį. Many Lithuanians in Chicago. Nes ten daug lietuvių yra Čikagoje. I'll start with prayer. Aš tiesiog pradėsiu maldą. Father, I ask that you would open the eyes of our understanding. Dieve, meldžiu, kad atvertum mūsų akis, supratimo akis. Show us things we've never seen before. Parodyk mums tai, ko mes dar nematėm. Make them personal in our hearts. Padėk mums tai asmeniškai suprasti. We thank you for that in Jesus' name. Ačiū tau už tai, Jėzus. About 11 years ago, beveik prieš 11 metų, I started a church in my home. Aš pradėjau bažnyčią savo namuose. My wife and I gathered some friends. Aš ir mano žmona, mes pasikvietėm draugų. And that's how we started. Ir taip pradėjom. For 25 years, I was in the traditional church in a church building. 25 metus aš buvau na, tradicinėje bažnyčioje ir tradicinėme pastate. But I was hungry to do church the way the apostles did church. Bet aš troškau turėti tokią bažnyčią, kokią turėjo apaštalai, apaštalų darbų knygoje. I was raised Anglican or Episcopalian. Aš užaugau kaip anglikonų tikėjimo. It uses the same liturgy as the Roman Catholics. Ir jie turi tą pačią panašią doktriną kaip katalikai. My mother was born again when my father left our family. Mano mama atgimė iš naujo iš aukšto, kai mano tėtis paliko mūsų šeimą. She had four children to raise suddenly and she turned to God. Staiga jai reikėjo vienai užauginti keturis vaikus ir ji atidavė save Dievui. And it was her church family that supported her during the times that we were raised. Būtent bažnyčios šeima ją labai padrasino ir palaikė per visą tą laiką, kai mus augino. And at first, I made fun of her. I joked about her walk with the Lord. Ir iš pradžių aš tiesiog mangi juokiausi iš jos tokio na, gyvenimo su Dievu. But I was curious. Bet man tuo pačiu buvo ir smalsu. And in school, there was a Roman Catholic girl who was born again. Mano mokykloje taip pat buvo viena katalikė, mano klasiokė, kuri taip pat buvo gimusi iš aukštų. And we had a language class. We were both taking German. Ir mes kartu mokėmės vokiečių kalbos. And it came fairly easily for me, so we had a lot of free time in class. Ir na, man buvo nesunki ta kalba, tai mes turėjom daug tokio laisvo laiko ten. And she started telling me how she knew the God who was behind the liturgy. Ir ji pradėjo man pasakoti, kaip ji pažinojo Dievą, kuris yra, kaip čia pasakyti, už tos liturgijos. And it sounded very much like my mom, like taip, the mother. Buvo labai panašu kaip su mano mama. Because she said she knew the God behind the liturgy. Nes ji irgi sakė, kad pažįsta, žino Dievą. But I watched this girl and her boyfriend pray and saw many answered prayers. Aš taip pat stebėjau, kaip ji ir jos vaikinas meldžiasi ir mačiau, kaip Dievas jų maldas atsakydavo. And I thought, if it's true that I'm going to stand before Jesus one day, it is logical that I serve him now. Ir aš pamąsčiau, jeigu vieną dieną aš tikrai stovėsiu prieš Viešpatį, tai, na, yra visiškai, kaip čia pasakyti, logiška, kad man reikia jau dabar jam tarnauti. And that's how I was born again. Ir taip aš, na, atgimiau iš aukšto. I was 16 years old. Man tada buvo 16 metų. My dad had left just before my 12th birthday. Mano tėtis mus paliko kaip tik prieš mano, kai man skapo 12. I was searching for a father. Ir aš ieškojau tėvą. As soon as I was born again, I wanted to know the Father. Iš karto, kai aš atgimau iš aukšto, aš norėjau tuoj pat pažinti Dievą. And that has been my heart ever since. Nuo to laiko, tokia yra mano širdis. It's the Father who is my main strength. Mano stiprybė yra Tėvas.
And I learned early how he speaks to our hearts. Ir labai anksti aš išmokau, kaip jis kalba į mūsų širdis. So I want to share a little of that. Ir norėčiau tuo šiek tiek pasidalinti. The Father would speak to me like father to son when I was a teenager. Kai aš buvau paauglys, tėvas bendravo su manim, kalbėjo man, tarsi žemiškasis tėvas kalbasi su sūnu. And I needed that kind of instruction. Ir man reikėjo to tokio pamokymo. I was the oldest of four children and helping my mother raise the family. Aš buvau vyriausias iš visų vaikų ir aš tas, kuris padėjo savo mamai užauginti, rūpinti šeimą. When I became about 18 years old, my mother apologized to me. Kai man sukako 18, mano mama atsiprašė. She said, "You were so big for your age that I treated you like you were much older." Tu buvai, ji sakė, tu buvai toks, aukštas, tiesiog aukštas, palyginti su tavo metais, kad aš elgiausi su tavim taip, tarsi tu esi daug brandesnis. So she apologized. Ir ji atsiprašė. But I had to help raise my two brothers and my sister. Bet aš turėjau padėti užauginti savo du brolius ir sesį. So when I was born again, I started talking to the Father for help. Ir iš karto, kai atgimiau šaukštą, aš pradėjau bendrauti su tėvu ir prašiau jo pagalbos. One of my brothers hated my dad, so he would always yell at me, "Who made you the boss?" Mano vienas mano brolių nekentė mano mūsų tėvo ir jis visada rėkdavo ant manęs ir vis sakydavo, kas tave čia padarė bosu. So I talked to the Father. Ir aš kalbėjau su tėvu. But he would tell me fun things. Ir jis, pasakodavo man netgi tokius juokingus dalykus. Things that stirred the imagination of a 16 and 17 year old boy. Tokius dalykus, kurie, kaip čia? Vaizduotė. Sužadino vaizduotę, kaip mano, kaip 16 metų paauglio. One day he said, "When you get your glorified body." Vieną dieną jis pasakė, kai tu gausi tą pašlovinimą. He said, "It will not be subject to the natural laws of this earth." Jis nepaklūs natūraliems šios žemės dėsniam. I said, "What do you mean?" Aš paklausiu, ką tu turi galvoje. He said, "If you want to run, you can run. If you want to jump, you can jump." Jis atsakė, jeigu tu norėsi bėgti, tu galėsi bėgti. Jeigu norėsi šokti, galėsi pašokti. If you want to walk, you can walk. Jeigu norėsi eiti, galėsi eiti. But if you want to fly, you can fly. Bet jeigu norėsi skristi, tu irgi galėsi skristi. And if you want to be somewhere at the speed of thought, you can be there. Jeigu tu norėsi kažkur atsidurti minties greičiu, tu galėsi ten atsidurti. I want that. How many times do I see the beautiful clouds and my wife and I say, "Can't you wait for our new bodies when we can go up there and see the sunset?" Kiekvieną kartą, kai žvelgiu į dangų, į debesis ir su žmona kalbuosi ir taip sakau, negaliu sulaukti, kada turėsi pašlovintą kūną ir galėsi ten būti ir stebėti saulėlydį. Little things like that when I was a boy. Tokie maži dalykai man buvo kalbami, kai buvau mažas. So people say, "Oh, I wish the Lord would speak to me like that." Ir žmonės dažnai sako, "Oh, kaip norėčiau, kad man Dievas taip kalbėtų." We all want to hear the voice of the Lord. Mes visi norėtume išgirsti jo balsą. There are many different ways that he speaks to us. Ir yra daugybė būdų, kaip jisai su mumis kalba. Most of the time people think it's like a voice in their mind, but it's not always. Daugelis žmonių galvoja, kad jie išgirs kažkokį tai balsą savo mintyse, bet tai ne visada taip būna. It's only one way. Yra vienas būdas. Most of it is in your spirit man. Ir dažniausiai atrodo, kaip Dievas kalba, tai yra tavo dvasinėme žmoguje. Dvasinėme žmoguje. And oftentimes it's things that you know in here, but your mind doesn't know it. Dažniausiai tai yra tie dalykai, kuriuos tu žinai čia, bet tavo protas to nežino, nesupranta. So let's talk about that process. Ir pakalbėkime apie šitą procesą. And if you have questions, raise your hand. Ir jeigu turite klausimų, kelkite ranką.
because we started a house church network 11 years ago. Nes prieš 11 metų mes pradėjom namų bažnyčių tinklą. And I'm used to people raising their hands and asking questions. Aš esu labai įpratęs, kai žmonės tiesiog pakelia rankas ir klausia klausimus. The network that we started in our house 11 years ago tas tinklas, kurį mes pradėjom savo namuose prieš 11 metų, has grown to over 2 dozen nations. Dabar išaugo į, na, į labai daugybę tautų, kurios prisijungė. Apie 20, keliasdešimt netgi tautų prisijungė prie to tinklo. Believers meeting at homes. Tikintieji susitinka namuose. Just like the apostles did. Taip pat kaip ir apaštalai susitikdavo. But some of my closest relationships are with my Lithuanian friends. Bet mano artimiausi ryšiai yra su čia vat lietuviais draugais. We have people doing house church in Dubai. Mes turim žmonių, kurie turi namų bažnyčią Dubajuje. Kenya. Kenya. China. Kinijoje. China. Kenya. Kenya. China or Kenya and Kenya, yes. Kenya and Kenya. Mm-hmm. Okay. Mongolia? That'll trip you up. Mongolia? Mongolia. US. U.S. Netherlands. Olandia. But Lithuania stands out. Lietuva kažkaip išsiskiria. Is above the rest in many ways. Daugybė dalykų yra tarsi virš visų kitų. The relationships are strong. Santykiai yra stiprūs. And that's what it's all about. It's a relationship. Is what's most important. Nes tai yra svarbiausia, visa tai namų bažnyčios būtent tuo ir pagrįstos. So it's fun to be here. Tai tikrai smagu čia būti. Is it my third time? Čia mano trečias. Third time. Trečias. Hallelujah. Let's go to Matthew chapter 16. Mato 16. Mato 16, nuo 16 eilutės. Peter had responded to Jesus' question, "Who do you think I am?" Petras čia atsakė į Jėzaus šitą klausimą, "Kaip tu manai, kas aš esu?" And Peter said in verse 16, ir 16 eilutėje Petras sakė, "You are the Christ, the Son of the living God." Tu esi Kristus, gyvojo Dievo sūnus. Some of the disciples were saying, "You're John the Baptist, raised from," or excuse me, some of the people were saying he was Jeremiah or one of the prophets. Kai kurie žmonės sakė, kad jis yra Jeremijus ar vienas iš pranašų. But Peter said, "You're the Christ, the Son of God." Bet Petras atsakė, tu esi Kristus, Dievo sūnus. How did he come to that conclusion? Kaip jis padarė šitą išvadą? In verse 17, Jesus said it was the Father who revealed that to him. Jėzus pasakė, kad tai buvo tėvas, kuris tai jam apreiškė. 17 eilutė sako. Jėzus jam atsakė, palaimintas tu, Simonai, Jono sūnau, nes ne kūnas ir kraujas tau tai apreiškė, bet tu mano tėvas, kuris yra danguje. In the very next verse, he says, you're Peter. Ir kitoje eilutėje jis sako, tu esi Petras. In the Greek language, this word is a little stone that you can pick up and throw. Iš graikų kalbos šitas vardas reiškia akmenį, kurį, nu, tokį nedidelį akmenį, kurį galima paimti ir numesti. He says, you're just a little stone. Ir jis sako, tu esi tik tas vat mažas akmuo. In Greek, Petros. Graikiškai Petros. But he said, on this rock, I will build my church. Bet jis po to pasakė, ant šios uolos aš pastatysiu savo bažnyčią. The word rock in the Greek is the word Petra. Uola graikiškai yra Petra. And it means a mountain like the Rock of Gibraltar or Mount Everest.
Ir tai reiškia kalną, kaip Everesto kalnas, ar kaip Gibraltar. What's a big mountain? Like Mount Everest. Or... Na, kaip kalnas Everestas. Yeah, yeah. That's Petra. Tai yra Petra. So Jesus was saying, you're just a little stone, Peter. But upon this mountain, I will build my church. And the gates of hell cannot prevail. But the mountain is the revelation that Jesus is the Christ. Bet tas kalnas yra, tai yra apreiškimas, kad Jėzus yra Kristus. This was a conversation. Tai buvo pokalbis. We read it like it was a story, but it was a real conversation. Mes skaitom tai tarsi tai buvo istorija, bet tai yra, na, tikras pokalbis, gyvenimiškas pokalbis. So, who do you guys think I am? O ką jūs galvojate, kas aš esu? You are the Christ, the Son of the living God. You're blessed, little stone, because flesh and blood did not reveal this to you. But my Father in heaven revealed this to you. And upon this mighty mountain, I will build my church. Ir ant šito galingo kalno aš pastatysiu savo bažnyčią. See how that makes sense? The whole kingdom of heaven is based on revelation. Visa dangaus karalystė yra pagrįsta apreiškimu. As I said, I was raised Episcopalian, Anglican. Kaip ir sakiau, aš užaugau kaip anglikonas. Every Sunday I went to church and said the Nicene Creed. Nicene, the Council of Nicaea, the Nicene Creed. Ah, kiekvieną kartą, kai eidavau bažnyčią, aš matydavau kad šūkį. You mean written creed? The creed, yeah. Anybody here Roman Catholic? Ar čia kas nors katalikų? Ar buvusių katalikų? Do you know the Nicene Creed? Buvusių katalikų. Buvo. Well, it goes like this. I believe in one God, very God, begotten, not made. Ah, taip, tai buvo šūkis, jis kalba apie šūkį. Ir jisai sako, aš tikiu vieną Dievą, can you repeat? I believe in one God, very God, that is, absolute God, begotten, not made, one with the Father. Vieną, kuris yra su tėvu. Does that sound familiar? Čia gal kaip anglikonų bažnyčiai toksai išpažinimas, katalikų gali būti toksai tikiu Dievą Tėvą visagalį. Va, greičiausiai toksai išpažinimas. Tikiu vieną Dievą visagalį. Taip, bet aš... Dangaus ir žemės sukūrėjo, jo sukūrėjo. Taip, jo sukūrėjo. I believe in Father God, the creator of heaven and earth. Yes. And Jesus Christ, His Son. Yes. I said that every Sunday at church. Do you understand what I'm saying? You understand? After I was born again, I went right back to church just like I did every Sunday. And I read that same, those same words. I said, hey, this is scriptural. Hey, tai visa tai yra Biblijoje. I was amazed. It was like I had seen those words for the very first time. Aš negalėjau to patikėti, tai tarsi tos žodžius aš mačiau pirmą kartą. The difference was revelation. Skirtumas buvo tai, kad aš turėjau apreiškimą, buvo apreikštą. I believed in Jesus. And that revelation made those words come alive. Tarsi įpūtė gyvybę į tos žodžius. Now, let's go to 1 Corinthians, chapter 6. Verse 19. Go and read that first part. Ar nežinote, kad mato jau tas kitokas?
Ar nežinote, kad jūsų kūnas yra šventikla, jumise gyvenančios šventosios dvasios, kurią gavote iš Dievo, ir kad jūs nebepriklausote patys sau? And let's go to chapter 3 and verse 16. Dabar grįžkime į trečią skyrių, 16. Chapter 3, verse 16. Yeah, go ahead. Trečio 16 sako, ar nežinote, kad jūs esate Dievo šventikula ir Dievo dvasia gyvena jumise? When we are born again, Christ lives in us. Kai mes atgimstame iš aukšto, Kristus apsigyvena mumise. And our bodies become the temple of God. Ir mūsų kūnai tampa Dievo šventikula. He doesn't live in a building any longer, he lives in people. Jis nebegyvena pastate, jis gyvena žmonėse. You're the church. Jūs esate bažnyčia. I'm the church. Aš bažnyčia. I'm the church. I'm the church. You're the church. Amen. We're all many different temples meeting together in a building. Mes tarsi daugybė skirtingų šventyklų susitinkančių, na, kartu kažkokiam pastate. But Christ lives in us, not the building. Bet Kristus gyvena mumise, ne pastate. I have a friend who has four daughters. Aš turiu draugą, kuris turi keturias dukras. And she said her girls would always fight when they became teenagers. Ir jis sako, tos mergaitės nuolat, na, kaip čia pykdavosi, kai jos buvo paauglės, peždavosi. Because someone took someone else's dress and was wearing it. Nes kažkur iš jų paėmė vieną iš kažkurios kitos suknelę apsirengė. Or maybe somebody's necklace. Ar kažkokį tai papuošalą. Or they'd have an argument or something. Dėl kažko šiaip susipyko. And she said, it was very difficult to settle these arguments between my four daughters. Ir irgi pasakė, draugė, kad buvo labai sunku tuos, na, visus pykčius nuraminti, išspręsti. And the reason is because there was a little of me in each of them. There was a little of me in each of my four daughters. Ai, sunku yra todėl, kad kiekviena iš tų mano dukrų, kaip pasakyt, yra panašios į mane. Dalelė manęs yra juose. So I understood how each one could be correct. Ir aš supratau, kaip kiekviena iš jų gali, na, kaip čia paskaip, būti pataisytos. Ne, kur teisi. Ai, kaip? Aš pasimė, kad kiekviena gali būti teisi, bet kuriuo atžiūrį. Ai, bet kuriuo atžiūrį, bet taip. I understood their point of view, their perspective. Aš supratau, ką jis nori pasakyti, ką jis jaučia į perspektyvą. I have part of Christ in me. Aš turiu savyje Jėzų Kristaus dalelę. Part of his personality. Jo asmenybės dalelę. But you have part of his personality that I don't have. Bet jūs turit tą jo asmenybės dalelę, kurios aš neturiu. He made you a particular way. Jis sukūrė jūs tam tikrų būdų, tokius specifinis. Your sense of humor was given by him as part of his sense of humor. Jeigu jūs turit humoro jausmą, tai jis buvo duotas jums, na, dalelė jo buvo duota jums ir jis yra jame taip pat. But there's different kinds of humor. Nes yra skirtingų humoro jausmų. Sometimes in comedy somebody may get a pie in the face. Kartais komedija kas nors, na, kažkam pyragas metamas į veidą. Have you ever laughed at that? Ar kad nors iš to juokytis? To me, I don't think it's very funny. Man tai nelabai juokinga. But if somebody has a good sentence, a good joke, bet jeigu kas nors pasako tokį vat gerą sakinį, tokį, na, įdomų žuoką. I think that's funny. Man tai jau yra jokinga. All of that, a sense of right and wrong, visą tai jausmas, kas yra teisinga, kas ne, has flowed into us from God. Per Dievą, tarsi, na, įplaukia į mus. Now, our environment and our upbringing can affect us, of course. Mūsų aplinka, kur mes esam užaugę, mus taip, aišku, įtakoja. But when Christ lives in us, bet kai Kristus gyvena mumise, he will start to grow in us so that his personality starts being seen in our lives. Jis pradeda augti mumise ir tada jo asmenybė pradeda matytis mūsų gyvenimuose. His personality starts affecting our personality. Jo asmenybė pradeda įtakoti mūsų asmenybę.
And it is within us that he speaks. Ir į mūsų vidų jisai kalba. Yeah. And often it is according to our personality and our gifts, which are unique to us. Ir dažniausiai tai yra atsiliepia į mūsų asmenybę ir mūsų dovanas, kurios mums yra duotos, kurios mumyse. Look at 1 Corinthians chapter 2. Pirmas Korintiečių antras skyrius. Verses 9 and 10. 9, 10 eilutės. 1 Corinthians 2. Pirmas Korintiečių 2. Notice first verse 9. Pirmiausia, pažiūrėkime į 9 eilutę. Bet skelbėme, kaip parašyta. Ko akis neregėjo, ko ausis negirdėjo, kas žmogui iš širdį neatėjo, taip paruošė Dievas tiems, kurie jį myli. Now I want you to think about this in your mind. Dabar pabandykite įsivaizduoti tą eilutę. Christ lives in our spirit. Kristus gyvena mūsų dvasioje. In our heart. Mūsų širdyje. Verse 9 says our eyes, our ear and our imagination cannot imagine what the Father has prepared for us. Devintoje eilutėje sakom, akys, ausis, akys ir vaizduotė negalėjo suvokti to, kad Dievas paruošė mums. But the very next verse says, he reveals these things to us by his Spirit, because the Holy Spirit searches him to see what he's prepared for us. Jis apreiškia per savo dvasę, nes dvasė ištiria Dievo gelmes. Isn't that an amazing thing? Mm-hmm. How many people are looking for God with their eyes, their ears, and their imaginations? Kiek žmonių ieško Dievo per savo akimis, ausimis ir vaizduotę? But see, when you have the revelation that Jesus is the Christ, that is the rock that we are built on. Our faith is built on. And the rest of our lives are spent in search of more revelation from our Father. To apreiškimo. Being born again because of a revelation from God. Mes atgimstam iš aukšto dėl to, kad gavom apreiškimą iš Dievo. Is the beginning of the flow of revelation the rest of our lives. Tai yra pradžia, tarsi pradžia tų visų apreiškimų, kurie toliau plaukia. His Spirit speaks to our spirit. Jo dvasia kalba mūsų dvasiai. For instance. Pavyzdžiui. When my wife and I were first married, kai mes susitokėm su savo žmona, and several months later, she became pregnant. Ir po kelių mėnesių ji pasijuto nėščia. When we were first married, we were living in a very little apartment, a very little flat. Kai susitokėm, mes iš pradžių gyvenom labai mažam bute. There was no room for a baby. Nebuvo vietos vaikui. But we prayed that by the time the baby was born, we might be able to find a house to rent very cheaply. Bet mes meldėmės, kad iki to laiko, kol gims vaikas, kad Dievas padėtų mums surasti nebrangų, didesnį namą. Because we knew when the baby came, our parents would want to visit and we would need to put a room, we'd have a room for them. Nežinojom, bet kai gims vaikas, mūsų tėvai norės mus aplankyti ir mums reikės jas apnakvindinti ir taip toliau. Now we could look through the ads in the paper. Mes galėjom ieškoti skelbimų laikraščiuose. Using our eyes, our ears and our imagination trying to find God's provision. Naudoti akis, ausis, savo vaizduotę, bandydami įsivaizduoti, kaip Dievas mus aprūpins. But it says he's revealed the things prepared by his Spirit. Bet raštas sako, kad jis atskleidžia tuos dalykus, kurie buvo paruošti per savo dvasę, per dvasę. So we pray. Taigi mes meldėmės. And we looked not up in our minds, but we looked down inside. Ir mes nežiūrėjom, kas yra mūsų protė, mintise, bet mes žiūrėjom čia, vat viduj. James chapter 3 says, Jokūbo trečiam parašyta, wisdom from above is peaceful. Ir kad išmintis iš aukštybių yra taikinga. That verse is James 3:17. Jokūbo 3:17.
It says the wisdom from above is pure and peaceful. Išmintis iš aukštybių yra tyra ir taikinga. So we were looking for that wisdom. Taigi mes ieškom tos išminties. And we were thinking in our mind, and a flat or a home. Ir mes galvojom, ar čia bus butas ar namas. And every time we thought of a home, peace would come. Ir kiekvieną kartą, kai mes pagalvojom apie namą, ateidavo ramybė. In our minds, we did not know how that would happen. Savo protė mes nežinojom, kaip tai atsitiks. But it just felt right. Tiesiog pasijutom, tai buvo geras jausmas, buvo ramybė. And then I heard his voice. Ir tada aš išgirdau jo balsą. It was flowing up from the inside. Ir jis ėjo iš vidaus į išorę. It came from that peace. Jis atėjo iš ramybės. He said, you can rent a home. Ir jis sakė, tu gali išsinuomoti namą. And I told Barb, I told my wife. Ir aš pasakiau savo žmonai. The Lord spoke to me, we can rent a home. Viešpats kalbėjo man, mes galime išsinuomoti namą. And she had that peace too. Nes ji irgi turėjo tą ramybę. In our heads, in our minds, we did not know anything. Savo protę, mintyse mes nieko nežinojome. But there was a peace inside. Bet buvo ramybė. See, the original first revelation was Jesus is the Christ. Pirmasis svarbiausias apreiškimas buvo tai, kad Jėzus yra Kristus. But the peace about renting a home flowed from that initial revelation. Ir ramybė apie tai, kad turim išsinuomoti namus, plaukia iš tos pagrindinės pirmojo pagrindinio apreiškimo. Because the whole kingdom is based on revelation. Nes visa dangaus karalystė pagrįsta apreiškimu. You will find every time you follow a revelation from the Lord, it will work out. Jūs pamatysit ir savo gyvenime, kiekvieną kartą, kai jūs seksite Viešpatį, seksite pagal apreiškimą, kurį gaunate, jis išsipildys. Because our bodies are the temple of God. He lives in here. Nes mūsų kūnai yra Dievo šventykla ir jis ten gyvena. So he speaks into our spirit where he lives. Ir jis kalba mūsų dvasiai, kur gyvena, kur yra mumyse. Has anybody experienced this? Ar kas nors per tai patyrė? And if so, I'm going to tell your story a little. Ir jeigu taip, tai gal galima pasidalinti. Just share the difference between human wisdom and knowing revelation. Kai mes ištekėjom, kai ištekėjau, tai aš gyvenau pas vyro tėvus. Ir 17 metų niekaip neįmanoma buvo gauti buto. Ir paprasčiausiai viena viltis buvo Viešpats. Aš ėjau ir į savivaldybę, ir į Seimą, ir visur gaudavau neigiamus atsakymus, kad aš esu neteisi. Ir tuomet aš pasakiau Viešpatie, kalbėdama naktį su Viešpačiu, išsakydama visą tai, kas yra, aš jam sakiau, Viešpatie, aš žinau, kad lapės turi urvus, bet žmogau, Dievo sūnus neturėjo net kur galvos padėti. O tu matai mano situaciją, aš tave be galo myliu. Ir taip man besėdint naktį, aš pajutau labai švelnų dvelksmą vėjelio. Ir priešais mane atsirado vyras, o šalia jo 6 metų mergytė, kokių gal 5 metų. Jis paėmė ją už rankos ir perėjo per sieną. Tiesiog paprasčiausiai per sieną ir viskas, daugiau nemačiau. Ir pradėjo verkti ir šlovinti Dievą, nes jis manyje, man buvo labai labai gera. O iš ryto, kai prabudo mano šeima, aš vyrui sakau, važiuok į savivaldybę, mes gavom butą. Jisai sako, kaip, kas tau pasakė? Sakau, nu, mes gavom butą. Ir jisai nuvažiuoja į savivaldybę ir sako, jums paskirtas butas. Bet, pavyzdžiui, priešas norėjo pakenkti ir norėjo, kad būtų labai prasta ir bloga. O Viešpats man davė tai, ko reikėjo. 3. aukštas, vidus ir nešalta. Aleliuja, Viešpačiui, šlovėja.
But you knew it inside. Eyes, ears, and imagination, no. That's exactly what we're talking about. Look at Romans chapter 8. You know, I like peanut butter. I eat it every morning almost. A big spoon and a jar of peanut butter. A little bit of milk. That's breakfast. I really like peanut butter. How do you think I got so tall? But we eat, at home, we eat a particular brand of peanut butter. And I was the pastor of a small church. And money was very, very scarce. And my wife only had a certain amount of money for groceries, and we had three growing boys. I was in danger of not having any peanut butter. But as bad as that would be, it would be far worse for my little boys who liked peanut butter and jelly. But peanut butter is expensive. My wife was at the store, looking at her budget, adding everything in the basket up in her mind, just seeing how much is left over for peanut butter. It would be really tough to get that peanut butter. And she put her hand out to get the peanut butter, but she felt like someone in her spirit was going, no. She put it out and it just felt like someone was like, no. She started arguing with herself and God. It's on my list, see, Lord? I've got a tall, hungry husband at home. But she kept feeling no. And there was peace about it. That's the battle we all have. The peace that God puts in our spirit or our mind, which is trying to tell us that's crazy. Who told you you had a flat? The mind cannot know what God has prepared. It's communicated from our spirit, then it flows up to our understanding. Nes tai yra kalbama į mūsų dvasį ir tada eina, keliauja link supratimo proto. So, my wife decided not to buy the peanut butter. Taigi mano žmona nusprendė nepirkti riešutų sviesto. That's a big step of faith. Tai yra didelis tikėjimo žingsnis. It was a Friday afternoon. Ir tai buvo penktadienio popietė. We just had a little bit of peanut butter. And my finger's not long enough to reach the bottom of the jar. Sunday morning we go to church. There's two jars of peanut butter sitting there where my wife sat. Two jars of peanut butter. Indelius toj vietoj, kur sėdi mano žmona. Our brand of peanut butter. Mūsų, na, ta, kurį mes mėgstam. She's like, how in the world did this happen? Ir jis žiūri ir galvoja, kaip tai atsitiko, kaip tai gali atsitikti. It turns out that another lady in church was buying groceries for her family. Pasirodo, kad kita bažnyčiai moteris esanti pirko taip pat savo šeimai maisto.
Money was not very tight for them, they were well off. Na, jiems nereikėjo skaičiuoti taip jau kiekvieno dolerio. And she said, as she was going down the aisle, the Lord spoke to her and said, buy 2 jars of peanut butter for John and Barb. Ir kai ji buvo parduotuvėje, jai Dievas kalbėjo, pasakė, kad nupirk 2 indelius riešto sviesto Johnui ir Barbarai. So she did. Ir ji nupirko. And that's how they ended up on our seat Sunday morning. Ir taip atsirado ant tos sėdynės, ant kėdės. The Lord must want me to have peanut butter. I even ate some this morning. So how many have had an argument like that with yourself and with God? Kiek iš jūsų esat turėję tokį ginčą su savimi ir Dievu? You have a peace to go one way, but your mind says another. Turit ramybę, turit eiti vienu keliu, o mintys protas sako į kitu. See, in Romans chapter 8, Romiečiams 8 skyriuje, verse 16, 16 eilutė, it says, the Holy Spirit gives witness to our spirit that we're the sons of God. Čia sako, kad dvasė liudija mūsų dvasiai, kad esame Dievo vaikai. The word witness means to testify. Žodis liudyti. Like in court. To tas liudijimas, tai reiškia kaip liudijimas teisme. The Holy Spirit testifies to our spirit that we're the children of God. Šventoji dvasė liudija mūsų dvasiai, kad mes esame Dievo vaikai. Have you read that? 16. Yes. Okay, read it. Pati dvasė liudija mūsų dvasiai, kad esame Dievo vaikai. Now, let's look at Acts chapter 22. That witness does not have to be specific. That testimony of the Holy Spirit does not have to be specific. Tas liudijimas, ką dvasė liudija, ne visada yra labai, toks detalus, aiškus. After I prayed the prayer and said, Jesus, come into my heart, I believe in you. I could feel that something had changed on the inside of me. But it wasn't a specific welcome to the family. There was nothing from the Holy Spirit to say, this is the official bulletin, you are now born again. Nebuvo nieko tokio iš dvasio sakoma, kad dabar oficialiai tu esi įtikėjęs krikščionis. I had a witness, a testimony inside that something had changed. Aš tiesiog turėjau tokį jausmą, paliudijimą, kad kažkas pasikeitė. It's just like that jar of peanut butter. Yra labai panašu su tuo riešutų sviesto indeliu. My wife had a witness not to buy it. Mano žmona turėjo tokį liudijimą nepirkti. Many times the Lord speaks to us daug kartų Dievas kalba mums in ways that are not specific. They are witnesses. Ne, it's vague. Griežtai apibrėžtais būdais, aiškiais. Tai dažniausiai yra blanku. Acts chapter 20. Apaštalų darbų 22 skyriuje. Verses 22 and 23. 22? Chapter 20 and verses 22 and 23. O, atsiprašau, apaštalų darbų 20 skyrius. And verse 22 and 23. 22 ir 23 eilutės. Štai čia parašyta. This is the Apostle Paul talking. Čia Paulius kalba. Ir štai dabar aš, dvasios kalinys, keliauju į Jeruzalę, nežinodamas, kas man ten nutiks. Tik tai šventoji dvasė kiekviename mieste man liudija, sakydama, kad manęs laukia pančiai ir suspaudimai. He was going to Jerusalem on his journey. Jis keliavo į Jeruzalę, savo kelionės metu, jis keliavo į Jeruzalę. Now in his mind, he did not know what was going to happen to him there. Savo protu jis nežinojo, kas jam atsitiks. But in verse 23, he said, everywhere I go, the Holy Spirit bears witness that I'm going to be arrested and there are troubles. Bet 23 eilutės jis sako, šventoji dvasė man liudija, kad bus
bus pančiai, bus suspaudimai. See, we have the witness, but we don't have the specific information. Mes turim liudijimą, bet neturim aiškios informacijos. It's still God talking to you. Tai vis tiek Dievas, kuris jums kalba. You may not hear words. Galbūt negirdi žodžių. But he's communicating to you. Bet jis jums kalba. It's called a revelation. Vadinama apreiškimą. Have you ever looked at a friend and you suddenly knew that they were stressed or depressed? Ar buvo taip, kad kažkada pažiūrėjote savo draugą ir pajutot, kad jis nuliūdęs ar depresijoje? Have you ever had a situation where someone you know has come to mind several times in a week? Ar kada nors ir... Just like flashes across your mind. Ar kada buvo taip, kad kažkas, ką jūs pažįstat, nuolat jūs staiga prisimena tą žmogų kelis kartus per dieną. Yeah. And then a little while later you talk to them on the phone. Ir po to vėliau jūs kalbate su tuo žmogumi telefonu. You say, how are you? I was thinking about you all last week. Ir klausit, kaip tu sekasi, aš visą praeitą savaitę apie tave galvojau. And then they say something like, thank you for praying for me because it was such a hard week. Ir tas žmogus atsako, ačiū, kad meldėsi žmonės, nes buvo tokia sunki savaitė. And you didn't know if you should lie to them or not. Ir tu nežinojai, pameluoji jam ar ne. Because you forgot to pray for them. Nes tu pamiršai. They just crossed your mind. Tai mintis atėjo tavo tas žmogus. And then you just go, in your mind you go, okay, Lord, I pray for them. Ir tada mintise tu sakai, gerai, Dieve, meldžiuosi, laiminu šitą žmogų. And you just say, oh, you're welcome. Ir tu sakai, ne už ką. But you know in yourself, next time, when someone comes across my mind, I'll recognize that as God asking me to pray for them. Bet tada sau sako, kad kitą kartą, jeigu vėl kažką prisiminsi kelis kartus, aš žinosiu, kad čia Dievas manęs prašo, nešis iš to žmonės. How many have had something like that happen? Kiek iš jūsų tą situaciją turėjote? The first few times we don't realize that's the Holy Spirit bringing them to our remembrance. Iš pradžių mes nesuprantam, kad yra šventoji dvasia, kuri primena mums. But through trial and error, we learn, that's the voice of the Lord bringing them to remembrance. Bet per pastangas, per klaidas, mes išmokstam, kad tai yra Dievas, kuris siunčia mūsų mintis iš tos signalus. Then comes the day you recognize it ahead of time. You recognize that. Ir ateina tokia diena, kada jūs iš karto tai atpažįstat. And the first couple times they come to mind, you say, oh Lord, you're bringing them to remembrance, so I remember when I missed it the last time. So now I pray for them. Tai prisimena tas, iš karto meldžiatės už to žmogų, prisimindamas ankstesnėsios situacijos, kad, na, ir žinodamas, kad, va, kaip ir tuo būtų Dievas kalbėjo, dabar tikrai jisai kalba. Ir jis laiminat. You had a witness to pray for them. Jūs turit liudijimą melstis. A remembrance. So they were brought into your memory. Primena. But he didn't tell you the specific information that was going on in their lives. Bet jis nepasako detalios informacijos, kas vyksta jų gyvenime. Like Paul here, he knew that trouble awaited him, but he didn't know exactly what kind of trouble. Kaip ir Paulius žinojo, kad laukia jo bėdos, bet nežinojo, kas tiksliai vyks. In Luke chapter 8. Luko Evangelijos 8. skyrius. The Lord Jesus lived as a man anointed by the Holy Spirit. Viešpats Jėzus gyveno kaip žmogus, pateptas šventosios dvasios. When he was conceived in Mary and born in Bethlehem, he grew up as a little boy. Like any other little boy. Jis augo kaip normalus berniukas žemėje. He was God, but he was also had become a man. So he ministered as a man anointed by the Holy Spirit. Taigi jis tarnavo kaip žmogus, pateptas šventąja dvasia.
If he ministered as God, he would instantly know everything about everyone. Jeigu jis tarnautų kaip Dievas, jis iš karto viską žinotų apie visus. But even he said in John 5:19. Bet netgi jis pasakė Jono 5:19. I do what I see my father doing. Aš darau tai, ką matau darantis tėvą. And in verse 30 he said, what I hear from the Father is what I speak to you. O 30-oji eilutė jis sako, ką girdžiu iš tėvo, tą kalbu jums. So that understanding helps us look at Luke 8. Ir vat su tokiu supratimu mes galime Luko 8 skyrių. And looking at verses 44 through 46. Ir 44. 44. Go ahead and read 44 through 46. Prisertino iš užpakalio ir prisilietė jo drabužio atvado. Ir bematant kraujas liovėsi plūdęs. Jėzus paklausė, kas mane palietė? Visiems besignant, Petras ir šalia jo esantys tarė. Mokytojau, minė tave spaudžia ir stumė. O tu klausi, kas mane palietė? Bet Jėzus atsakė, mane kažkas palietė, nes aš pajutau, kad iš manęs išėjo jėga. Everybody was pressing on him in the crowd. Visi toje minioje jį spaudė. Everyone wanted to touch Jesus. Visi norėjo jį paliesti. One woman touched him in faith. Viena moteris palietė jį tikėjimu. But Jesus did not know who it was. Bet Jėzus nežinojo, kas, kuri. He said, who touched me? Who touched me? Sako, kas mane palietė? Peter says, Lord, look, everybody's getting you. Everybody's touching you. Dieve, visi tave liečia. He said, no, I perceive, I could feel power, healing power go to me, go out of me. Nes aš, Jėzus sako, aš pajutau, kad iš manęs išėjo jėga. With his eyes and his ears and his physical senses, he did not know who that was. Savo akimis, ausimis, vizduotė, fiziniais jausmais, fizinio kūnais, jis nežinojo, kas tai yra. But he was also looking on the inside of him to see how he felt in his spirit. Bet jis taip pat žiūrėjo į savo vidų, žiūrėjo, kaip jautėsi jo dvasia. And he said, I feel that power leave, that healing power leave. Jis sako, aš pajutau, kad išėjo jėga, iš manęs išėjo jėga. Then read verse 47. Ir 47-oji eilutė parašyta. 47-48. Ir 48-oji. Moteris, matydama, kad neliko nepastebėta, drebėdama prisertino, parpuolė jam po kojų ir visų žmonių akivaizdoje papasakojo, kodėl prisilietė ir kaip to jau pasveiko. Tuomet Jėzus jai tarė, dukra, tavo tikėjimas išgydė tave, eik rami. See, what we have to do. Ką mes turim daryti? Is we have to realize, what we have to do is think all the time, both our natural senses and then God living in us. Mes turim išmokti kiekvieną kartą mąstyti tai, ką kalba mūsų fizinis kūnas, mūsų fiziniai pajutimai, pojūčiai, ir tai, ką kalba dvasia viduj. Can you imagine being in a crowd with people grabbing you and pulling you and jostling you? Ar jūs galite įsivaizduoti, save minioje ir žmonės jūs stumdo ir griebia ir užmina ir... I think we need to show this. Aš manau, kad reikia tai parodyti. Festus? Festus. He's going to be our Jesus. Jūsų Jėzumi. Why don't you all come on up here? Ateikite. Okay, we're all trying to get Jesus, so everybody... Mes visi bandom Jėzų pasiekti. Sala, come and touch his hem. Sala, ateikite, kur lies. Oh, you come up from behind us. Ateikite. Come up from behind. Pamažiu. Okay, you have to get down on your, down like on your knees. And just touch it. Okay, oh, just touch it. Don't grab it. Okay. Right there, he stops and said, who touched me? Thank you, that he could have that presence. I had to pick on the newlyweds.
Aš turėjau pasikviesti, nes seniai susituokęs. Do not get any ideas in your head that she will always come up behind you. Can you imagine having the presence of mind that Jesus did? Ar jūs įsivaizduojat, the attention to his spirit man. Kaip Jėzus įsiklausė į savo vidinį dvasinį žmogų. That he was aware of his physical senses. Jisai suprato, kas vyksta aplinkui, fizinius pojūčius turėjo. But the spirit within him. Bet dvasia jame. Grabbed his attention. Iš karto patraukė jo dėmesį. I felt power. Palietė, sako, aš pajutau jėgą. Amazing. So, you do the same thing when you remember to pray for that person who keeps coming across your mind. Jūs turite elgtis lygiai taip pat, kai jūs į mintis plaukia kažkoks žmogus, kažką prisimenat. Because you're going about your day. Nes jūs turite savo reikalais. Normal life. Normalus gyvenimas. You're aware of everything around you. Suprantat, kas vyksta aplink jūs. But this person keeps floating across your mind. Tas žmogus nuolat ateina jums į mintyse. Now you're noticing your spiritual senses. Jūs dabar pajaučiat dvasinius pojūčius. And you perceive, okay, Father, you must want me to pray for them. Ir jūs suprantat, kad taip, Dieve, dabar tu nori, kad aš už jūs pasimelsčiau. That's just like Jesus stopping and saying, okay. Lygiai taip pat kaip Jėzus. I feel something, I perceive something in my spirit. Kaip Jėzus toje situacijoje sustoja ir sako, aš pajutau. Yeah. Does that make sense? Ar aišku? Aišku. Let's look at another example in the life of Jesus. Pažiūrime dar vieną pavyzdį iš Jėzaus gyvenimo. Let's go to Mark chapter 2. Iš Morkaus. Mark chapter 2. Evangelija, antras skyrius. You can live your life like this. Jūs galite taip gyventi kiekvieną dieną. You can be at the store and see a complete stranger. Galite būti parduotuvėje ir su nepažįstamais žmonėm aplinkui. They're just one of two or three dozen strangers that you see. Daugybė nepažįstamų. 20 or 30 strangers. But on one person, your attention is drawn to them. Bet jūsų dėmesys krypsta į vieną žmogų. You don't know why they stand out. Ir jūs neįsivaizduojat, kodėl būtent į tą. For some reason you just are drawn to. Jūs tiesiog esat, dėmesys krypsta į tą žmogų. And then you sense this little black cloud of depression over them. Ir staiga jūs pajuntat mažą juodą depresijos debesį ant to žmogaus. And in your mind you're thinking there's something that's just not right with them. Ir savo mintise jis galvoja, kažkas su juo negerai. And you can pray for them as you go on about your business. Ir jūs galite melstis, tvarkyti savo reikalus ir pasimelsti su to žmogu. We do this all the time. Mes nuolat tai darom. The spirit of truth lives within us. The Holy Spirit, who is the spirit of truth. Šventoji dvasia, kuri yra tiesos dvasia, gyvena mumyse. What I have learned in life is that this, the spirit of truth will tell us the truth no matter the situation. But there are other spirits that are not the spirit of truth. For instance, my wife grew up with alcoholic parents. She knows what that spirit is like. It's a feeling she gets inside. I know men and women who've been abused when they were younger. Sexual or something. My wife can just look at a person, and if they are an alcoholic, she will be able to tell it in her heart. Mano žmona gali tiesiog pažiūrėti žmogų, ir jeigu tas žmogus turi
iš jūsų alkoholio iš karto gali jį atpažinti. Oftentimes, women who have been sexually abused, if they see a man who has a spirit of lust or pornography or something, they know it immediately. Labai dažnai moteris, kurios patyrė seksualinį smurtą, jos gali pažiūrėti į žmogų, kuris vyrą, kuris turi palistuvystės dvasį ir jos iš karto pažįsta. And if some people have been familiar with the rich and arrogant, ir jeigu kai kurie žmonės pažįsta turtingus ir išdidžius, maybe they grew up around that, ir galbūt augo tokioje aplinkoje, turtingų ir išdidžių, they could meet a person, jie gali susitikti su complete stranger, nepažįstamu, but if they have that same arrogance of wealth, they know it in their heart. Tas žmogus turi taip pat tą išdidumą ir turto dvasią, jie iš karto savo širdyje atpažįsta. These are knowing things by the Spirit. Tai yra žinojimas dvasioje. You can tell if a person is a good person or an evil person many times. Gali pasakyti, žmogus geras ar blogas. They can tell you one thing with their mouth. Jie gali vieną dalyką pasakyti žodžiais. But you'll have this feeling in your spirit that that's what they're saying isn't fully true. Bet jūs jaučiat dvasią, kad tai, ką jie sako, nėra tiesa. Or that they're hiding something. Ar kad jie kažką slepia. And in your mind, you look down on the inside of you and think, why do I feel this way? Savo mintise jūs žiūrit į savo vidų, analizuojat ir galvojat, kodėl aš taip jaučiuosi. See, that's the Holy Spirit bearing witness, testifying, because he is truth. Čia šventoji dvasia jums liudija, nes tai yra tiesos dvasia. Anybody have experiences like that? You can walk by somebody on the sidewalk and you just feel a chill over you. And you say, I don't know what they are into, but it's not good. And yet on the positive side, you can see a cashier in a store and think they are either a Christian or they're not very far from being a Christian. O iš kitos pusės prie kasų, tarkim, kai mokat už prekes, jūs galite kasininkę pažiūrėti ir pasakyti, kad jie galbūt krikščionė arba bent jau tampa tokie. Because you can look in their eyes and there's a peace or a commonality. Nes jūs pažiūrit į jos akis ir matot, jaučiat ramybę arba kažką tokio panašaus. These are all the ways that the Lord communicates to us. Sometimes to protect us. Sometimes just because he is the Spirit of truth and he cannot do anything except tell the truth. Now look in the life of Jesus, Mark chapter 2. And just go ahead and read through verse 8. Just to verse 8? Po kelių dienų Jėzus vėl atėjo į Kafarnaumą. Žmonės išgirdę jį esant namuose, nedelsiant susirinko ir taip gausiai, jog ne prie durų nebeliko vietos. O jis skelbė jiems žodį. Tada keturi vyrai atnešė pas jį paralyžiuotą žmogų. Negalėdami dėl minios prinešti jo prie Jėzaus, jie praplėšė stogą namo, kur jis buvo, ir padarė skylę, nuleido žemyn neštuvus, ant kurių gulėjo paralyžiuotas. Išvydęs jų tikėjimą, Jėzus tarė paralyžiuotajam: Sūnau, atleidžiamas tau tavo nuodėmes. Tenai sėdėjo keletas rašto žinovų ir svarstė savo širdise. Notice that verse 6. Atkreipkite dėmesį į šeštą eilutę. They were reasoning in their hearts, they were thinking on these things. Tie rašto žinovai jas svarstė savo širdise. Kodėl jis taip piktžodžiauja? Kas gali atleisti nuodėmes, jei ne vienas Dievas? Jėzus iš karto savo dvasę supratęs jų mintis darė. Kam taip svarstote savo širdyse? Hey, this is a real situation. Tai yra tikroviška, tikra situacija. Dear brother, would you lie down on the floor? Yeah, lie down on the floor. All right, your sins are forgiven you. Tavo nuodėmės atleistos.
Now, all of you are a bunch of religious leaders back in Jesus' day. O jūs visi esate fariziejai. And you start thinking, who can forgive sins but God? Ir staiga pradedat galvoti, kas gali atleisti nuodėmes, tik Dievas. Okay, ladies, what kind of a look do you have on your face? Na, moteris, kokį turėtumėt žvilgsnį? Are you very happy if you're thinking, who does this man think he is? Ar jūs labai linksmai atrodytumėt, jeigu taip galvotumėt, kas čia gali atleisti nuodėmes? I would say they're not very happy looking, not a happy look on their face. Aš tikrai paskaičiau, kad jų veido išraiška nėra labai linksma. Now, but Jesus perceived in his spirit. He's what does it say? Perceived in English. What does verse 8? Yeah, verse 8. That Jesus savo dvasia supratęs jų mintis. Yes, he understood their thoughts by the Spirit. He understood their thoughts by the Spirit. Jis suprato jų mintis. He did not read their minds. Jis neperskaitė jų minčių. But by his spirit he knew what they were thinking. Bet savo dvasioje jis žinojo, ką jie mąsto. Now, this shows us that a person's body language and facial expression can catch our attention. Tai rodo, kad žmogaus kūno kalba ir veido išraiška gali patraukti dėmesį. But at that point, then we look into our spirit. Bet tuo momentu mes žiūrime į savo dvasę. And then we can sense. Ir tada jau pajaučiame. Or have revealed to us. Kas buvo mums atskleista. What their thoughts are. Jų mintis, kokios jų mintis. When I was in what I would call high school, when I was about 17 years old in school, man buvo 17 mokykloje jau, one of the girls that attended our teenage prayer meeting, viena iš merginų, kuri buvo mūsų maldos grupelėje, paauglių maldos grupelėje, she was very overweight. Ji buvo, turėjo viršsvorio. And she was a little unstable emotionally. Ir emocinių problemų, buvo emociškai nestabili. We met on Thursday nights in the basement of a church. Ir mes susitikdavom ketvirtadienio vakarais bažnyčios požemyje. About 15 or 20 teenagers getting together with a guitar to sing and worship. 15-16 paauglių susirinkdavom gitarą šlovinti. And just looking around at my friends, somehow my attention was drawn to her. Ir kai peržvelgiau visus savo draugus toj grupelėj, mano dėmesys nukrypo į ją. There was just something about the way she carried herself and the expression on her face, and it caught my attention. Tiesiog buvo kažkas, kaip ji elgėsi, jos išraiška ir taip toliau, taip patraukė mano dėmesį. And I sensed depression and suicide. Ir pajutau depresiją ir savižudybės. It felt very heavy. Buvo sunkus jausmas toks. Nobody else noticed anything. Niekas kitas nieko nepastebėjo. But after our prayer meeting, I pulled her aside to talk to her, and she had been having thoughts of suicide. Ir po maldos, kai aš su ja pabendravau daugiau, ji prisipažino, kad norėjo nusižudyti. And I was able to pray with her. Ir mes pasimeldėm. So see, Jesus, I'm sure, noticed their facial expressions. Aš esu tikras, kad šitoj situacijoje Jėzus matė jų veido išraiškas. But he knew by the Spirit what they were thinking. Bet jis ką jie galvoja, jisai žinojo dvasia. It wasn't manipulation, he wasn't suspicious of anything. Jis nebandė šiaip nuspręsti pagal veido išraiškas ar manipuliuoti, bet suprato dvasia. Does that make sense? Ar suprantama?